Prieš kalną beržai, pakalinioji klevai, prieš kalną rugiai, pakalinioji kviečiai, po mano tėvo vartais prasideda jūros mat. Mažoji Lietuva ypatingas be abejo kraštas tuo, kad nelabai daug mes ką apie jį galime pasakyti, bet ačiū Dievui yra kažkiek tų įrašų, tiesa, tų dainininkų, kurie būtų mums dabar įdomus tokie reprezentantai to krašto, netaip jau labai daug. Taigi geografiškai mažoji Lietuva šalia Suvalkijos, galima sakyti, ir šalia Žemaitijos. Taigi nenuostabu, kad kažkokiu panašumu su šitų regionų dainavimo stiliais čia irgi esama, bet kita vertus dideli ir skirtumai, kadangi šitas Lietuvos kraštas buvo ilgą laiką atskirtas nuo pagrindinės Lietuvos dalies. Dėl to čia rasime ir nemažai skirtumų. Būtent tie vadinami chromatizmai arba moduliacijos arba kažkokie tai nestandartiniai garsų santykiai, kuriuos galima rasti XIX amžiaus rinkėjų publikacijose. Ten galime rasti daug, žodžiu, tų vadinamųjų chromatizmų, bet rasime, kad vis dėlto turbūt daugeliu atveju tai ne chromatizmai ir ne moduliacijos, bet tam tikras vadinamasis netemperuotas dainavimas. Yra nemažai pavyzdžių, kur tokio liktai monotoniško daugiau ar mažiau ritmo dainos yra labai ištampomos ir ta ritminė interpretacija tokia yra ganėtinai laisva. Na, tai čia būtų jų atveju na, skirtingai negu tie suvalkiečiai, kurie greta yra. Bet kai kuriais atvejais panašu kaip žemaičiai. Dinamika yra gana stipriai išreikšta. Žodžiu, yra kulminacijos, yra kažkokie balso paspaudimai. Melodijų pabaigose neretai yra specialiai nutylinama. Toks vienas pagrindinis panašumas į suvalkiečius, tas kai kurie dainininkai laisviau elgiasi, ta prasme, kad tuos garsus laisviau jungia. Ir toks labai pabrėžtas artikuliavimas skiemens pradžios sustiprinamas, dinamika būtų na. Tokie paspaudimai pradžioje skiemens. Ant 500 ir sukalbėta, iš 500 nei viens netiko. Iš 500 nei viens netiko. Tokios plokščios vokalinės technikos kaip dalyje dzūkų čia tikriausiai nesurasime. Bet antra vertus, ypač vyrai mėgsta dainuoti tokiu giliu kvazi operiniu tokiu balsu. Kai kuriems, tarkim, Dievėlaičiui yra būdingas nazalizavimas, šiek tiek toks balso tembras pro nosį tarsi būtų. Melizmatika, ryškesnis toks pavyzdys būtų tokie nachšlagai, perėjimas iš vieno garso į kitą garsą lyg užskubant. Žiūri, geli. Ateinančios skiemens tas priebalsis yra vokalizuojamas, sustiprinamas prieš prasidedant jau pagrindiniai skiemens daliai. Vibrato yra pakankamai dažnai, tiesa, jis nėra labai stiprus. Vieni dainininkai mėgsta labiau, kiti mažiau. Na, aišku, taip sakant, pavyksta labiau tą vibrato išgauti ilgesniuose garsuose. Taip pat čia vertėtų paminėti ir galinių priebalsių vokalizavimą, kuris gal net netikėtai šiek tiek yra labai stiprus. Tai yra individualu, bet taip statistiškai žiūrint jis yra gana stiprus. Mokantis būtina atkreipti dėmesį į tarmę. Gana savita, pirmiausiai patyrusi ir tos vokiečių fonetikos poveikį. Tai aš turiu pirmiausiai galvoje tą minkštinamą tokį L. Na ir aišku, tie visi kiti, gal žinomi visiems tarminiai ypatumai, skiriantis juos nuo kitų žemaičių. Tai tiesiog galime prisiminti, kad yra daunininkai, dūnininkai, o čia mes turime donininkus.
Tai yra dona, pens, o ne peins ar pins, čia pens jau būtų. Reikėtų būtent atkreipti dėmesį į tą artikuliaciją, į tą vokalinę techniką, nes dabar dažnai yra tokia tendencija tokio labai glotnaus tokio dainavimo, kuris, vis dėlto pasiklausius tų įrašų nėra toksai lygus, toksai gražus, toksai kažkoks tai aksominis labai, ne, jis toks nėra. Na ir pasikartosiu apie tos chromatizmus. Aišku, mes turime daug natų, mažai įrašų. Vienas iš tokių pavyzdžių būtų, galim pasiklausyti Martyno Jankaus, kaip vieno iš reprezentantų. Paklausykime jo dainavimo, pažiūrėkime į natas, kokiomis bandoma užrašyti. Ir matysime, kad ten tų moduliacijų iš vienos tonacijos į kitą iš tikrųjų nėra. Ten yra tokie labai subtilūs, gražūs pažeminimai garso, jeigu einame į apačią, arba ten kažkokie paaukštinimai kitose kontekstuose, kurie nėra netgi fiksuoti, yra tam tikros tendencijos, tokios gana laisvos. Tame regione, kaip ir Žemaitijoje, Suvalkijoje, kanklėmis grota. Dabar, kai mes grojame, tarkim, kas būtų artima, tai Mažai Lietuvai ir Juškų repertuarą, ir aišku, Rėzą ir bandom Barčą groti. Ten yra daug tų gražių tokių melodijų vienbalsių ir mums kažkaip labai patinka taikyti žymiai sudėtingesnį pritarimą kanklėmis. Kaip tai galima būtų sieti su tradicija, senaja tradicija? Čia yra neaišku, nes tokių sudėtingo pritarimo pavyzdžių, vis dėlto bent aš nežinau, kur būtų toksai, žodžiu, ten 4 ar net daugiau ten funkcijų pritarimas. Tai aš laikau kaip tam tikrą folkloro rekonstrukciją, arba geriau net būtų pasakyti postfolklorą, kuris irgi turi teisę gyvuoti ir ta muzika irgi iš tikrųjų yra labai netgi paveiki, graži. Jeigu mes kalbame apie tos senosios tradicijos reprezentavimą, tai čia rašyčiau tiesiog didelį klaustuką, nes nelabai mes žinome iš tikrųjų, kaip ten būta. Taigi, mokomės Mažosios Lietuvos dainų. Mokomės be abejo pirmiausia tarmę, mokomės sudėlioti garsus gražiai, aiškiai, vieną paskui kito. Yra svarūs tie garsai, svarios pradžios, vokalizuojami priebalsiai, perėjimas su foršlagėliais, užbėgant į priekį ateinančio skiemens pirmajam priebalsiui, lengvas puošmenos vibrato gali būti. Ritminis sudėliojimas, bet ir tam tikra ritminė laisvė. Galite daryti kulminacijas, galite paspausti tam tikroje vietoje. Pabaigoje nuvažiuoja menkintas garsas.